Sveiki, čia L2 Gamers Team ir mes liutęsiam Dexterio užduotis. Tai štai ir praeitame video žaidėme Distillery. Ir aš buvau surinkęs ne visus orbus, bet aš radau tokių vietų, kurias praleidau. Na ir pavyko surasti man visus orbus. Tai štai, o Gold Gemo paskutinio taip ir nepaėmiau, nes priešas, aš tą priešą radau, bet jisai kažkodėl pradingsta. Na ir aš nebepaėmiau paskutinio Gold Gemo. Na bet žaidžiame toliau. Tai štai ir einame vykdyti sekančios užduoties, kurią galėjau pasirinkti nors ir prieitame video pirmiau vykdyti, bet aš ją pasilikau antrą. Tai štai ir prasidėjo ta užduotis. Mūsų tikslas surinkti 40 gold gemų. Ir štai ir jau matome, priešas jau rimtas. Tai štai tas pats vienas iš stipriausių priešų per žaidimą, su kuriais mums tenka susidurti. Tais paprastais. Na ir štai, ir pirmieji orbai. Ir pirmasis takelis. Ir žiūrim, kas toliau. Vėl tas pats stiprus vabalas. Jis jau nebe prie vabalų kategorijos, jau prie... jau kur kas rimčiau galbūt. Bet štai. Kaip ir čia galbūt orbų ir nerasčiau daugiau. Gerai, tada galime žiūrėti toliau. Štai čia vėl ta pati vieta, irgi orbai. Orbus galima paimti krentant. Ir štai dar keturi. Oi, vieno nepaėmiau. Būna. Atsitinka. Bet štai. Paėmiau aš jį. O! Ir štai. Ir čia kaip matome yra žuvybos verslas. Ir čia kaip ir visada yra šalta. Šaldoma žuvis. Toks kaip didelis fabrikas žuvies. Ir čia vat žvejoja žuvį, gaudo, augina. Ir čia dabar yra kaip ir toks kaip didelis šaldytuvas. Bet dabar tokia normali temperatūra. Tai štai. Ir mes dabar atsidaro tokie turis čia. Paieškome gal čia orbų kokių yra. Žinot, greit. Vis tiek jų gali būti. Nėra. Bet šiaip čia yra. Ir va štai ir prasideda visos įdomybės su ugnimi. Praeitame video, kai žaidėme Distillery, ugnis ten užduotis buvo kaip pasibandyt ugnį, nes ten priešus galėdavai sudeginti. Ten visi priešai tokie buvo, nu, gan silpni. Tokie, žinot. A, bet dabar štai. Ir čia dabar visas tas įdomumas bus su ledais. Šitoj užduoty. Ir galime ant jos šiek tiek ant to ledo bloko uždegus jisai juda arba atitirpsta. Ir štai. Ir čia matome labai didelę erdvę, kur keliauja žuvis per visokius tokius lynus. Ir štai čia mechanizuotas taip viskas. Reiškia, labai geras verslas čia vystamas su žuvim.
tikriausiai. Štai, ir matome orbus apačioje. Ant kiekvieno tokios ledo platformėlės. Tai štai, tokie kaip ledo platformos tokios. Aha. Galbūt ten tos platformos gan ir didelis būtų. Po vandeniu 90%. Kiek manau. Štai mes čia sėkmingai perėjom, į vandenį įkritom. Ir štai, ir vabalų medžioklė tęsiasi. Tam verslui reikia vat vabalų išnaikinti, nes jie kažkokiu būdu čia vat ir atsirado. Tai štai ir mes užsikėlėm su liftu. Ir štai ir digeris. Ir pagaliau mes jį sutiko. Seniai matytas šiek tiek. Jau kelias misijas. Jo nesutikom. Bet, ir dar vienas. Sveikas, digeri. Žinau, kad tave reikia su paprastu spėjimi uždusinti, kad ten atgal į savo išsikastą kažkokį urvą neįlystum. Nes taip pat kaip ir per Pokemonus, toks yra Digletas, labai atitinka jį. Tai štai. Wait, you know Bog, you too furry for Metal Ugly, hey, you be Bog Squisher, you work for Ozmo, you guy I call. Yeah, me Bog Squisher, you big lug, now put me down. Oh, so sorry little orange pal, me Brooder, me own fish gallery. Va, jisai vadovavo šitam visam žuvų verslui. Ir štai, dabar reikia pagalbos, kad mes naikintume visus vabalus. Ir štai ir man, ir svarbiausia, išnaikinti tenai. Jisai šiek tiek nesusiprato, kad kodėl mes čia iškritom, nu ir jisai susidomėjęs mumis paėmė į rankas. Toks mažas sitas Dexteris buvo, kad net paėmė. Ir štai čia tikriausiai galima atgal ten užkilti ir paimt tos orbus, kurių nepaėmė. Aš taip manau. Gerai, dabar pažaisime su ledu. Tai štai, ir čia kaip matome, panašus vaidmuo, kažkoks vat išsiveisė, kuris vat tos vabalus pagimdo, kažkoks gyvis. Ir dabar mes jį galim sunaikinti su ugnimi. Tai greičiausias būdas. O, šiukšlinė, pažiūrim gal orbas ir simtai orbas. Manau, kad gal ir praleido orbų, bet šit užduotis gan, žinot, ir įdomi, ir gan šiek tiek ir sudėtingesnė nei kur praeitame video buvo. Gerai. Tai štai aš čia pas vos iškilau, man šį kartą tai pavyko. Ir mes radome tokį daikčiuką. Gerai. Ir ką mes matome? O, štai orbai.
Ir stundom tą ledo bloką, stumėm. Ką mes matome? Laukiančia žuvis. Pažiūrim, ką jis gali padaryti. Kai jinai ką nors pajaučia virš savęs, jinai puola. Taip, taip. Ir štai, ir dabar čia dar kažkokia prisidėjo naujovė. Atsirado žuvų, kurios ką nors pajunta virš savęs, jos tos plėšrios žuvis, jos išlėkė į orą, staigiu greičiu kaip kulka ir mane tiesiog praryja. Tai praryja, kad net užkart mirštu. Nes jos tiesiog praryja. O kaip ir dabar. Bet iš tikrųjų. Čia vat. Man čia neįmanoma nėra. Gerai. Tai štai. Ir digeriai kaip tik pasitinka mane. Sveiki. Geriai bičiuliai jie yra. Bet ja, viskas. Jau man nieko nebegali padaryti. Jie tik... A, gerai. Šį kart digeriui reikės... Biški. A, čia tas? Ne, ta, čia jisai, jam beliko paskutinė gyvybė. Ir jam beliko paskutinė gyvybė. A, ką čia dusinti vis tiek ten? Paskutinės gyvybės. Geriau spriejaus pasitaupyti, žinot, atsargų. Bet iš tikrųjų jas galima rasti, kai tik prireikia. Jeigu pašiui. Čia kuriai su... Padaryta taip, kad kur, pavyzdžiui. Labai būtina ir ten ir padaro. Tas atsprėjaus atsargų. Kad daugiau turėtumėm tas... talpyklą. To kūro, to, kuris vat mums padeda. Tai štai ir aš vabus tiesiog sudeginu. Greičiausias būdas. Žinot, galima ir juos trankyti. Bet didesnė rizika. Tai štai. Ir aš. Fai. Tai taip irgi fainiai. Galima vienu vat smūgiu kiek aš vat nugalavėjau. Nu štai. Ir štai čia daug. Vieta, kur daug orbų. Aha, gerai. Palauksim jūsų digeriai. Vienas digeris jau nukautas ir kitas išnaikintas. Štai tie vabalai. Gerai. Štai čia. Ir... Ajajaj. O, kaip gerai. Ir štai. Ir narvelis. Ir galime grįžti atgal. Štai ir mums užteko spėjus. Ir vat galime dabar pasiimti vėl. Štai ir vat. Tamiausios vietos vat greit prasidės. Ir štai čia pasiemam spėjus. Ir pašildom tą leduką, stumėm. Vėl pastumėm, kol ten iki pat galo. Ir štai čia yra vat. Ant dar vieno šaldiklio mes jį nustumėm, nuo kurio tas ledo blokas vėl atsinaujino. Tai štai ir. Ir štai, ir mes greit sunaikinom tą. O, čia įdomiai. Toks...
toks vat žaidiminis atsitikimas. Žaidiminis atsitikimas toks, nelaimingas. Ei, dabar mums reikia vėl tos išnaikinti digerius ir visokius vabalus. Tikrai vieną jau sunaikinau, pavyko iš pirmo karto. Tris kartus užuo... Ne, keturis atrodo, jie iš keturių miršta. Ar iš penkių. Atsi... Tas dekseris taip greit gali trankyti, kad net gali ir papasimest. Kiek kartus daužė. Na štai ir mes. Toliau stumėm tą ledą. Na štai, va, tai užkylame. Ir štai, ir greit deginam. Net visus džemus iššovė. Likusius džemus, kurios būtų išspjovusius vabulus. Iš jų tiesiog, iš to tokio įdomaus dalyko, iš du džemai išėjo. Nes dar būtų iššovęs tas dalykas du vabalus. Tai štai, ir mes... ir dar trys dabar iššovė. Gerai. Aš šiek tiek skrisdamas net uždegiau. Gerai, tai kiek aš čia paėmėm? 305 iš 60 orbų. Gerai. Galbūt esu praleidęs, nes atidžiai neieškojau. Bet yra kaip yra. Stengiaus. Dariau kiek galėjau. Man gerai. O, štai džemas. Gerai. Ir einame į liftą. Kuris mumis užkels. Gerai, ir štai. Dabar mes čia. O, čia man įdomi vieta. Galime jam pašildyti žuvį. Embiški. A, jisai kaip iškams šaguli, kaip dekoratyvas. Gerai. Ai, ten durys sureagavo ten pro, kurias mes išėjom. Aha, nepaėmėm. Aha, kaip fainiai. Gerai, tai mes tiesiog... Va, jam vėl pašildykim žuvį tam ponui. Ponui žuviai. Nu, suspriemi, kad žemiau pakiltumėm. Gerai. Štai ir čia slapta vietelė. Mano mėgstama. Ant daug ledkalnių galima. Štai. A, ne. Vieną orbą pavyko paimti. Bet gerai. Orbai išsisaugo po mirties. Štai ir galime palaukti vėl. Štai tas ledkalnis. Ah, nenuplaukė. Nu gerai. Nu ne, kas čia yra. Per aukštai kartais pakyla. Tai vat. Būna taip. Bet šiaip galėjau visus paimti ir nemirdamas net. Bet taip išėjo, nes ledkalnis nelaiku man papuolė ir išplaukė. Nu gerai, tiek to, žinot. Arba galėjau visus tris paimti ir mirti. Ir tada būčiau tris paėmęs. Nežinau. Šiandien kažkaip gal... Ir... Taip. O ne, nu kas čia buvo. Gerai. Jau tokio ugnis, kad vat... Jau labai aukštai iškyla. Na gerai. Bandome visus tos orbus paimti.
A, ir būčiau šokis ant to ledo. Nu, bet tiek to. Yra kaip yra. Reikia kiek matau, tiek ir paimti. Gerai. Štai ir vat reikia palaukti, kol ta žuvis, kad mes virš jos nebūtumėm, kad jinai mūsų neprarytų taip staigiai, kaip kulka iššauna mumis, praryja ir kaip kulka suvirškina. O ne, a, gerai, pavyko mums apsiskaičiuoti, gerai. Dabar reikia apsiskaičiuoti, kad visos žuvis, kad mes praplauktume. Viena taip iš palieto plaukia, o viena labai greitai, kita vidutiniškai, kita lėtai. Ir dabar galime, dabar yra proga. Gerai. Ne, dabar galime. Ramiai grįžti. E, dar ta žuvis. Ir dar ta žuvis liko. Plėšriai žuvis. Nu, nes čia fiškenė. Čia žuvų verslas. Čia. Čia viskas su žuvim. Visokio žuvis. Plėšrios ir neplėšrios čia. Arba iš vis milžiniškos. Kaip ir čia. Arba žuvis rekordininkės. Štai tam ponui vėl pašildykim žuvį. Kad nebūtų tokia šalta, labai kieta. Žinot. Kad antų nesusižeistų. Greitai. Čia reikia kažkaip mums checkpoint užregistruoti, tai praeikime pro čia. Tai dabar praeikime pro tas žuvėlės, plėšrės. Gerai. Praskriskime greit. Ir štai ir čia labai daug susipina žuvų. Čia gan gerai, netikėtai, net gerai, kad torbai išsisaugo. Nes kitaip čia reikėtų kartoti ir kartoti ir daug kartų. Filmuota medžiaga. Gerai. Palindai, bet tau liko jau viena gyvybė. Gerai, tai čia, kad labai taip aukštai neskraidytumėm, aš dabar su paprastu sprėjumi. Gerai. Tai štai ir laukime progos. Čia šiek tiek ledo platforma linksta. Gerai, ir mes štai sėkmingai. Kartu su digeriai vėl mumis pasitinka. Atsida. Kartais gali pirmą kartą nepavykti, bet iš antro gali pavykti. Nes tu gali perprasti. Daugiau. Arba iš daug kartų. Kartais būna. Na štai. Ir čia labai tokia įdomi vieta buvo. Šiek tiek ilgai reikėjo pavarti ten, kad ir orbus paimti. Gerai, ir kurioj pusėj čia atsidarys? Čia. Ir štai ir. Orbų įdomios vietos irgi, kur čia gali būti jie pasislėpę. Kažkur liktais čia. Ne, kažkur jie pasislėpę čia. Taip manau. O. Čia pasislėpęs orbas. Tai gerai. Ir ledo bloką.
biški atlaidinam, kad... kad mes galėtumėm vat iki čia ateiti. Štai ir matome du slaptus orbus. Bet jas galima pamatyti, aišku. Įsijungiam šiek tiek apsižiūrėti. Ir štai čia orbas, orbai du. Man dabar mums reikės jų. Taip. Aha. Gerai, bandome šitą blokelį ledo. Tai štai. Vėl pakyla, nes čia yra to, tokios kaip groto šaldytuvai. Gerai, ir tada... Ir štai ir užsikabino sėkmingai, da... Da skrido. Štai dabar reikia iki ten da skristi. Ir štai ir sėkmingai vėl užsikabino degti iš savo savos, bet, žinot... Nemanau, ar mums užteks priejus atgal da skristi. Lab... vargu, ar užteks... Ne. Ir prie pat buvau... To... Galėjau ir nenukristi iš tikrųjų. Patys jau susuprato. Tai štai. To čia orbo nėra, arba jis jau patvarkytas. Buvo jis gal ten. Žinau. Tai štai, tai mes su tais orbais pasirūpinom. Beliko 5 orbai, arba aš... Arba dar 5 liko, arba... Arba kelių neradau tikriausiai. Bet turėtų dar būti tikriausiai orbai. Čia dar vienas orbas, liko 4 orbai. Gal ir visų nepaimsiu. Kelių vis tikrai nepaėmiau, nes... Tobulai neina. Taip gerai apieškoti. Bet ilgiau paieškojus, pasitarnavus. Ir čia jau kur kas kitaip. Čia matome plaukėje didelė žuvis. Ir mes bandome perpraskristi. Aha. Ir ta žuvis kaip mat praryja. Bandome dar kartą. Nu ir lyg tai mes ir virš jos neskrendam. Nu pabandom. Neskristi virš jos. Pabandom neskristi virš jos. Nu žuvytė, aš ne virš tavęs. Gerai. Ir jinai jaučia visų vandenį. Kaip čia įdomiai ir ką mum daryti ir kaip mum praskristi. Kas čia blogai, tamponui žuvi. Vėl pašildėm, bet tas pona, tam ponui nežinau ką daryti. Gerai, gal paieškom čia orbo apylinkėse. O, radome orbą. Liko 3 orbai. Galbūt ir mum pavyks kokius 3. Nes dar matau ten toli irgi šiukšliadėžė, gal ten irgi bus orbas išmestas. Tai štai ir dabar mes bandykime jam pašildyti žuvytę, gal gausis šistas. Gerai. Ir ta žuvis kaip mat skrenda čildyta. Ir tas ponas ten tą žuvį pasičiupo. Gaila, kad neparodžiu. Bet jis ten už jos užsikabino. Ir tiesiog ant jos laikėsi. Bet ir jam tikriausiai nepavyko. O, ir vėl orbas. Kelių, kaip taip ir galau, kad kelių dviejų orbų ir nepaimsiu. Tai štai. Apsižiūrim. Šitas video gan ilgas. Jeigu žiūrės iki čia. Bet tokia užduotis, jinai reikalauja ilgumą.
Jeigu dar orbą pieškoti atidžiai. Tai štai ir čia tuščia arena, joje orbų nėra. Jau viskas, jau orbų nebebėra. Naujų, bet yra dar naujų priežų. Įdomu, ir kur tik keli orbai būtų, buvo pasislėpę. Ir keturi priešai. Kažkurie nerasti. O, kaip tik ir keturi atsirado. Ai, ir dar vienas toks dar apsivertęs, lyg uždusintas. Ir štai ir mes, vat, į buvusią vietą grįžome. Kuri ką tik mum atsidarė, nes jinai buvo užrakinta prieš tai. Štai ir galime grįžti, kaip ir atėjom. Tai štai ir iš viso neradome dviejų orbų. Tai štai ir mum Osmo sūnus pasikvietė kažkokią vietą. Tai štai ir mes išėjome iš čia. Pagaliau užbaigėme Fishcannery. Tai štai. Čia ir baigsime. Ačiū, kad žiūrėjote. Su jumis buvo L2 Gamer Steam. Ir norėtumėm, kad mumis prenumeruotumėt, laikintumėt ir komentuotumėt. Iki. Laukite kitų mūsų video.